Labą dieną. Dėkuoju organizatoriams už galimybę dalyvauti konferencijoje. Ir apgailestauju, kad dėl ligos turiu bendrauti nuotoliniu būdu. Esu Oksana Venskūnienė, jau mane pristatė, dirbu Veiverių miestelio bibliotekoje bibliotekininkė. Bibliotekai vykdant kraštutyrinį veiklą, pradėjo bendradarbiauti su Rimorystės muziejumi, teko dalyvauti rengime naujos muziejus ekspozicijos patalpose. Po muziejus atidarimų vedu muziejų ekskursijus. O šiandien pristatysiu jums ir papasakosiu apie Veiverių Kazimiero Skučo Rimorystės muziejų. Nu, šiek tiek trumpai apie Rimorystę pirmiausia. Pora eiklių arklių, gražus važelis ar karieta ir puošnus pakinktai. Čia buvo suvalkiečių garbė ir pasididžiavimas. Taip žmonės važiuodavo į turgų, vestuves, krikštynas, laidotuvės ir bažnyčias. Arklius nuo senų laikų suvalkyjo kinkę plėškėmis. Darbinės iš kanapinių ar lininių virvelių nusiausdavo patys valstiečiai, o puošnius išeiginės pakinktus arba šorus kitaip iš odos arba šikšnos galėjo pasiūti tik amatininkai. Seniai jie dirbdavo dvaruose, o kai baudžiava buvo panaikinta, atsirasdavo ir kaimuose. Dažnas iš jų turėdavo savo dirbtuves, bet būdavo įkeliaujančių. Tokie žmonės buvo vadindami šikšniais arba lenkiškos kilmės žodžių rimoriais. Nu, dabar šiek tiek trumpai apie Veiverių miestelį, kuriame ir randasi muziejus. Miestelis Prienų rajono savivaldybės teritorijoje, čia seniūnijos ir parapijos centras. Dabar miestelį gyvena turbūt virš 1000 gyventojų. Nu, ir kokie išskirtinumai, kad miestelis turi minimas nuo 1744 metų. Miestelį yra Veiverių arklio pašto stoties rūmai, mokytojų seminarija buvo ir Rimorystės muziejus. Dabar aš parodysiu dar kaip miestelis atrodė prieš pirmąjį pasaulinį karą. Ir dar vienas toks pastebėjimas, viena iš Veiverių pavadinimo kilmės versija, kad Veiveriai čia iš lotiniškų žodžių via vera, via kelias, veros tikras teisingas. Matot, koks gražus tiesus kelias buvo tais laikais. Nuo 18 amžiaus Europos valstybėse ir Rusijos imperijos teritorijoje siuntos buvo gabenamos arklių paštu. 1826 metais birželį Rusijos imperija, norėdama užtikrinti sklandesnį siuntų gabenimo sistemą, ėmėsi tiesti naują grįstą lentą nuo Sankt Peterburgo iki Varšuvos. Ir buvo numatyta, kad plentas eis per dabartinę Rusijos teritorija, Latvija, Lietuva ir Lenkija. Prie pašto kelių, ėjusių pro didesnius miestus, buvo pastatytas ir arklių pašto stoties rūmai. Mūriniai pastatai buvo modernus, švietė iš tolo ir darė gerą įspūdį. Vyriausias pašto stočių statybų architektas, projekto autorius čekų kilmės Varšuvos universiteto profesorius Vaclovas Ryčelis. Ir vienas iš tokių pastatų kompleksų pagal tipinį projektą ir atsirado Veiveriuose. Čia mes matom visą ansamblį, visą pastatą. Jisai buvo tai O raidės formos kompleksas. Stotį sudarė pašto rūmai centriniai, vežiminė arba ratinė ir arklydės. Kiemas tarp pastatų anksčiau buvo grįstas akmenėmis ir uždaromas vartais. Nu, čia vartai buvo šitose vietose, čia nesimatom.
Visą parą stotyje būdėjo darbuotojai, kurie sutikdavo vežikus. Pašto stotyje buvo teikiama apsauga kroviniams, poilsis ir maistas vežikams ir pašaras arkliams be abejo. Be to, čia visuomet buvo paruošta 18 aukščiausių klasių žirgų ir 12 antros klasės žirgų. Šalia stovėjo paruoštos kelioniai karietos ir puošnios bričkos. Visas pašto kelias buvo nuolat saugomas kareivių, jie dirbdavo stotise ir kelio apeivių namuose. Ir visai netoli Vėverių, Gudelių kaime, prie pat kelio dar yra išlikęs toks pašto kelio apsaugos mūrinis pastatas. Kelias jungantis Sankt Peterburgą į Varšuvą buvo ne tik intensyvaus judėjimo, bet ir didelės svarbos. Čia buvo vienintelis kelias, kuris jungė du svarbius miestus. Pašto stotis prarado savo svarbą, kai netoliese Mauručiuose ir Mauručius buvo nutiesta geležinkelio linija. O po kelių metų šiame pastate 1866 metais įsikūrė pedagoginiai kursai, o po kelių metų nuo 1872 kursai tapo Vėverių mokytojų seminarija. Čia buvo pirmoji lietuvių mokytojų rengimo įstaiga. Vat kaip tik nuotrauka tų vaikų. Kaip rašo Vladislavas Sirokomlė knygoj Iškelus iš Vilniaus po Lietuvą, kelionė iš Vilniaus į Kauną. Prieš išvykdami iš Vilniaus į Varšuvą, privalome kaip ir seniais laikais pasirūpinti maistu. Turėti krūvą pinigų ir vos neparašyti apie testamentą, kaip kad viduramžių riteriai, eidami į kryžiaus žygius. Į Kauną paprastai važiuojame arba tiesiai, arba per Ukmergę. Nesvargu, ar gausime vietą diližanę, važiuojančiame iš Peterburgo į Varšuvą. Ten paprastai visos vietos būna užimtos. Patogios ir pigios 5 minučių karietos iš Kauno į Varšuvą jau nebevažinėja. Tad paprasčiausias būdas nusisamdyti Vilniuje žydą vežiką ir dengtų jo vežimu važiuoti iki Vėverių stoties, kuri yra pirmoji Lenkijos karalystės stotis už Kauno. O iš ten galima vykti brangę greitąją pašto karietą. Tai greita ir patogu. Kaip tik taip nutariau vykti į Varšuvą. Dabar apie muziejus įkūrėją kleboną Kazimierą Skučą šiek tiek žodžių. Klebonas gimė 1934 metais ūkininko šeimoje visai netoliese Barauskinės kaime. Kleboną krikštijo Mykolas Krupavičius, Lietuvos dvasininkas ir politikas, žemės ūkio ministras ir prelatas, kuris pats baigė Vėverių mokytojo seminariją. O 1933-35 metais buvo Vėverių klebonas. Kazimierui jisai buvo svarbus ne tik dėl to, kad jį krikštijo, bet ir čia buvo kunigo pavyzdys. Labai geras. Ir gal netiktinai vėliau Kazimieras pasirinko kunigystės kelią. Nuo vaikystės jisai mylėjo arklius, pasimokė iš kaimino batsiuvio ir tėvo dirbti suodą, siūdavo ir tasydavo pakinktus ir ilgainiui įvaldė rimoristės sanatą. Tėtė visuomet laikydavo gerus arklius, tačiau mandros karietos neturėjo. Jis mane išmokė taisyti ir pakinktus. Todėl, kai tik atsirado galimybė, įsigijau ir žirgą. Po to įsigijau roges ir kelias senas karietas, kurias pats restauravau, pasakojo klebonas Kazimieras Skučas. Tapęs kunigu, rimoristės amato jisai niekada neatsisakė. Jisai dirbdavo įvairiuose parapijose, bet visą laiką laikydavo arklį.
ir su juo važiuodavo pas parapijiečius. O 1983 metais, pradėjęs kunigauti Veveriuose, parapijos klonelėje įsikūrė Rimulistės dirbtuvė, kurioje meistravo ir po truputį kaupė muziejinę kolekciją. Čia matot kaip tik akimirkos muziejos atidarymo 2006 metais. Ir muziejos patalpos. Bėgant laikui senojo pastato būklė prastėjo ir veveriečiai labai apsidžiaugė, kai atsirado galimybė perkelti turtingą muziejos ekspoziciją į naujas patalpas. Kunigo Kazimiero Skučo giminaitė, gyvenanti Amerikoj, bet neprarandanti ryšio su gimtinė, Milda Skučanapius, finansavo naujo muziejaus statybą. Taip pat apie ponę Mildą noriu pasakyti, kad su sūnumi Eriku Arunapjumi jinai prisidėjo prie valdovų rūmų dekoro, Saulės laikrodžio ir Smailės projekto. Ir taip, naujo muziejo pastato statybos prasidėjo 2020 metais per pandemiją ir jau Liepos 26-oji, čia kaip tik seno muziejų griovimą dar vieną nuotrauką. Ir Liepos 26 dieną. Veveriuose buvo didelė šventė, muziejos atidarymas naujuose patalpose. Šitoj nuotraukai kaip tik matysit, matot kleboną Kazimierą Skučą, mecenatė Milda Skučanapius, klebona, dabartinė Veverių klebona Kęstutį Vasilį ir muziejaus architektė irgi klebono Kazimiero Skučo giminaitė. Jūratė Milda Žienė. Dabar truputį grįšiu prie nuotraukos. Ir muziejus pastatytas parapijai priklausančiame sklype. Sienos rinčiamos iš eglinių rastelių, stogas dengtas čerpėmis, o grindims išgrįsti panaudotos nugriautos senosios bažnyčios tvoros plytos. Muziejuje yra klebono siūti ir surinkti pakinktai, sumestraustos karietos. Kaip tik vieną iš jų dabar matot, vienkinkę karietą. Ir dar viena porinė devynių vietų karieta, kuri buvo specialiai padaryta devynvietė, kad daugiau vaikų galėtų susėsti į karietą ir pasivažinėti po apylinkės kartu su klebonu. Taip pat ekspozicijai bažnytinės rogės šventinės, labai gražiai papuoštos, gautos iš įvairių vietų. Ir vienas iš įdomiausių eksponatų, kuris labai vertina klebonas Kazimieras Skučas, 20 amžiaus pradžios karieta. Ir šita karieta klebono krikšto tėvas Bernardas Skučas nusipirko iš rusų generolų. Numato, kad jinai išskirtinė. Dar keli eksponatai. Muziejai yra eksponatų ne tik iš Lietuvos.
Vienas iš gražiausių eksponatų. Ir vienas iš seniausių eksponatų. Vrička. Ir atšalia, kaip tik kalbėjau apie plytas, muziejus dabartinės grindis ir vieno iš jų, jūs matot, datą 1859 metai. Muziejus architektė dar ir puikiai audėja, jos austas vadelis. Dabar išeiginį pakinktai siūti iš geros odos, jaučio odos ir puošti metalinėmis detalėmis, žiedais. Gražiausia dalis yra kamanos su šorais arba akiniais, o kamanos čia arklių galvos apinasris su pakabučiais, kniedėmis, grandinėlėmis ir šorais akiniais, kad arklis nesibaidytų ir nematytų iš šono. O nepriklausomybės atkūrimo atsiradęs poreikis iškilmingų renginių metu matyti raitelių palydą paskatino Kazimierą Skučą rinkti, restauruoti ir tobulinti balnus, kurias galima naudoti pagal poreikį, tiesioginį poreikį raitelių sėdėti. Nu, čia matot, čia labai daug odos, apkrautas balno krėslas, šoniniai sparnai, paminkštinimai, balno pritvirtinimo dirželį, visa tai yra Rimorijos darbas. Ekspozicija yra įvairiausių skirtingų ilgio, pločio, storio, diržai, dirželiai. Ir kiekvienas iš jų atlieka savo funkciją ir turi savo pavadinimą. Na, va čia nuotraukoje yra uodegos diržai. Ir būtinai, jie visą laiką jie buvo papuošti tokiais bumbulais siulkutais raudonos spalvos. Paprastai vidutinio dydžio arklių išorus ir rimorius siūdavo taip, kad prireiktus pakinktų diržus galima būtų arba atleisti, arba suveržti ir užfiksuoti saktimis. Na, čia pamatysit dabar įvairiausi pasagos, laužtukai, varpelis, kiniai. Čia fragmentas. Tik tai kolekcijos muziejus. Čia matot autentišką Rimorijos kampelį iš klebono Kazimiero Skučo dirbtuvės. Pirmam plane. Solelis, ožiukas. Čia dabar
Ir kaip tik klebonas sėdė. Čia yra spaustuvai. Odai tverti. Ir čia faktiškai vyksta visas rimoriaus darbas. Ir matot, rimoriaus įrankius įvairius. Čia yra ir adatos, ir replės, ir žirklės, ir įvairiausios ilos. Odos atraižos, iš kurios siūlomi pakinktai, ir įrankis. Su tokiu įrankiu oda ir buvo pjaustoma į juostas. Dar vienas muziejaus eksponatas – odos siuvimo mašina. Šiaip jos paskirties palengvinti rimoriaus darbą, bet, kaip pasakojo klebonas, jisai nesinaudojo siuvimo mašiną. Ir žmonės labiau vertino rankomis pasiūtos pakinktos, jie būdavo tvirtesni. Muziejus ekspozicija parengta bendradarbiaujant su Lietuvos nacionaliniu muziejumi ir papildyta nuotraukomis, kurie buvo saugomi etnografinės ikonografijos skyriuje. Čia tikrai fragmentas nuotraukų. Jos galima pamatyti ir ne tik suvalkietiškas, bet ir kituose Lietuvos regionuose paplitusias transporto priemonės ir kinkimo būdos bei arklių puošmenis. Rimoristės amatas nyksta, bet muziejus leidžia išsaugoti ir perduoti ateities kartoms jo elementus. Ir kas žino, gal ateityje besidominčių arkliais ir jau traukamėmis transporto priemonėmis dėl vienos ar kitos priežasties padaugės. Tada matyti ir džiaugtis žmogaus draugų žirgu galėsime ne tik Lietuvos herbe, o pakinktais ne tik muziejuje. Ačiū. Ir kviečiame visus į apsilankyti Veverių Kazimiero Skučo rimoristės muziejuje. Dėkui.